Laisvalaikio enciklopedijoje rytų kovos menai. Įspūdžiais iš Kinijos šįryt dalijasi juos praktikuojantis žmonės. Pasižiūrėkime. Gerinti fizinę kūno formą, stiprinti koordinaciją ir vis atrasti savyje kažką naujo. Tokius pagrindinius tikslus sau kelia rytų kovos menų šūvėse mokantys žmonės. Nemažiau įspūdingos yra ir kelionės į Kiniją. Pasak Lauryno Kublicko, juose teko pažinti visai kitokią, iki tol nematytą Kiniją. Iš tikrųjų, gyvai tai yra visai kitaip, nes tai yra begalinė energija žmonių, kurie sportuoja 20, 30, gal net 50 metų. Tai yra iš tikrųjų kitaip ir tai yra labai įdomu žiūrėti gyvai, ką mes propaguojame čia Lietuvoje, taip kaip atlieka kino kultūros atstovai. Būnant Kinijoje pasikeičia ir gyvenimo ritmas. Daumantas Besakirskas pasakojo, kad visiškai priprasti prie Kinijos ritmo ir atsipalaiduoti reikėtų daug laiko. Nuo pirmo akimirkų patenki į chaosą ir tiesiog tokia lavina, kuri neša tave tenai tiesiogiai. Ir nesuprasi, kas vyksta. Jeigu dar bandai tam priešintis tenai, tai yra beveik neįmanoma išgyventi. Tiesiog pirmą savaitę, kol bandžiau tam priešintis, man pačiam mintis kilo tiesiog išvažiuoti iš tenai per pačią pirmą savaitę. O tuo metu aš buvau centrinėje Kinijoje ir tai yra 1000 km nuo pačio Pekino, nuo sostinės. Ir nežinau, bet pasilikau tiesiog keletą žmonių pagalbą, po keletas pokalbių pasilikau ir treniruotės, gyvenimo būdas, viskas keičiasi. Rūšių kovos menais Lietuvoje domėtis imta ne taip jau seniai, prieš 2 metus. Vis dėlto užsiimančių rytų kovos menais vis daugėja, o ir medalių iš varžybų jau parsivežta.